Sveiki, bičiuliai, su jumis dar viena autoplius.lt paruošta naudoto automobilio apžvalga ir aš, Gintenis. O šiandien jums papasakosiu apie, na, bent jau 2009 metais buvusi patį prabangiausią modelį iš Audi gamos. Tačiau pradžioj priminsiu, kad subscribintumėt mūsų kanalą ir spaustumėt varpelį esantį šalia. Na, o Audi modelis, apie kurį jums pasakoju, žinoma, yra A8. Tai yra 2009 metų gamybos modelis, yra vienas paskutinių antros kartos modelių, yra faceliftintas. Ir įdomu tai, kad Audi A8 antrosios kartos buvo faceliftinta ne vieną, o ne du kartus. Mūsų išbandomas modelis po kapotu slepia 3 litrų darbinio tūrio dizelinį variklį, turinti 233 arklio galias, automatinę greičių dėžę ir visus varomus ratus. Na, o išmetamas CO2 kiekis vienam kilometrui siekia 224 gramus. Na, o kalbant apie variklius, antros kartos Audi A8 būtų galima rasti su 12 skirtingą galią turinčių variklių. Pats silpniausias benzinas 2,8 litro darbinio tūrio su vos 207 arklio galiomis. Na, šį kartą vos. Pas galingiausias taip pat benzinas 6 litrų darbinio tūrio W12 su 444 arklio galiom ir 580 Nm. Nuo 0 iki 100 5,1 sekundės. Neišbandžiau, bet tikrai norėčiau. Žiūrint iš priekio, didelis aliuminis kėbulas, kuria lyg pikto žvėries įvaizdį, lyg kokios meškos, bet iš esmės tai čia yra, na, įprastas tų metų Audi šeimos veidas. Jeigu Audi A6 truputėlį padidinsim, gausis Audi A8. Turim įprastus kvadratinius žibintus, didelės Audi groteles su chromo apdaila aplink, na ir aišku, rūko žibintus visiškai įprastoje vietoje. Žvelgiant į šoną, visų pirma pastebim labai dailius 19 solių ratlankius. Kažkada prieš 10 metų tokie, na, aišku, ne 19, 17 arba 18 solių ratlankiai buvo ant pusės Audi A4 įvairiose Lietuvos miestuose. Toliau, turim keltą chromo apdailų aplink langus, ant rankinėlių ir štai čia. Ir, aišku, turim milžinišką kėblą, kurio dydis, kaip tik žiūrint į šoną, atsiskleidžia. Kėblas yra ilgesnis negu 5 metrai. Na, o galinė dalis atrodo turbūt solidžiausiai. Du dideli raudoni žibintai, du tikri du slintuvai ir chromo juosta štai čia. O jeigu pastebėsit, chromo juosta štai tokiame aukštyje eina aplinkui visą automobilį. Įsėdus į vidų apima toks, na, lyg ir prabangos jausmas. Visų pirma, labai daug vietos, tiek kojom, tiek rankom. Sėdynės minkštos, patogios, šiek tiek prilaiko iš šonų, odinės, valdomas elektra, visur medžio apdaila. Nu, akivaizdu, žodžiu, kad prieš 12 metų tokį automobilį pirko bosas. Bet dar pažiūrėkim į apdailų kokybę. Čia pakankamai minkšta, čia viršui truputėlį kiečiau. Čia irgi minkšta, bet nėra, kad ypatingai minkšta, bet nėra ir kieta, na, sakykim, tokios lyg ir vidutinio kietumo. Aišku, surinkimo kokybė tai labai gera. Galvojat, A8 skirtas tik labai dideliem žmonėm? Nevelnio, aš manau, kad čia gali sėdėti net miniatiūrinis žmogutis, nes dabar pradėdamas kalbėti, buvau sėdynė atsislinkęs kaip įmanoma toliau, pasikėliau ją į viršų, kiek tik tai įmanoma, ir dabar slenkuosi artyn. Ir bent jau prieš tai man pavyko prisislinkti tiek, kad mano kojos jau jungia posūkius ir dar buvo vietos pasislinkti pirmin, kaip turbūt maždaug yra ir dabar. Žodžiu, neįsivaizduoju, koks mažas turi būti, kad vairuotum maždaug tokioje pozicijoje. O kas keiščiausia, sėdynė vis dar slenkas. Ai va, artimiausia pozicija. Labai patogiai sėdžiu. Dar viena vieta, kuri man labai patinka ir noriu atkreipdėmėsi, tai yra du individualūs porankiai. Tiek vairuotojas, tiek keleivis gali nusistatyti kiekvieną pagal save ir sėdėti patogiai. Dabar parodysiu dar du prabangos suteikiančius elementus. Visų pirma, diržo reguliavimas, valdomas elektra. Antras dalykas, jeigu jūsų kojos labai ilgos, gali prasilginti sėdynę, elektra. Na, multimedija yra štai čia. Tiksliau, bus, kai mes ją ištrauksim. Paprastas elementas iš važiuojančio ekrano, suteikiantis iš tikrųjų daug prabangos automobiliui. Pati multimedija veikia pakankamai greit, galim prisijungti telefoną, klausytis muzikos, kalbėti su laisvų rankų įrangą, yra keletas nustatymų ir netgi yra navigacija. Aišku, ekranas lietimui nėra jautrus, tais metais tokių ekranų buvo labai nedaug, o Apple CarPlay ir Android Auto apskritai dar neegzistavo.
Nu, o dabar parodysiu dar vieną mygtuką. Jeigu šitas paslepia arba pakelia ekraną, tai yra dar vienas mygtukas, kuris kilnoja galinę lango užuolaidėlę. Saulė šviečia, užsidarot ir saulė, na, vis tiek šviečia, tik truputį mažiau. Nu, o dar šiek tiek žemiau turim klimato kontrolę. Iš esmės, solidžiai minimalistiškai atrodo. Yra sėdynių šildymai iš abiejų pusių. Valdoma irgi tikrai nesudėtingai. Paspaudžiat vieną kartą pūtimo intensyvumas, paspaudžiat antrą kartą temperatūrą, o šitas mygtukas tiesiog reguliuoja, į kurią vietą norit, kad pūstų. O štai čia dar žemiau yra pagrindinis multimedijos valdymo pultas. Vairuotojo rodmenys, aišku, yra įprasti. Spidometras, tachometras, temperatūra, kuras. Viduryje yra ir spalvotas borto kompiuteris. Jisai valdosi štai čia po apačia esančių mygtukų ir dviem šiais mygtukais. Iš tikrųjų, čia rasit visą pačią paprasčiausią, elementariausią informaciją. Vairas truputėlį old schoolinis, bet stipriai nenutrintas. Man patinka šiaip, kaip jis lengvai sukiojasi, o kas liečia lietimą, malonus liesti, apsiūtas oda. Yra keletas multifunkcinių mygtukų, bet iš esmės tai yra skirta valdyti tiesiog muzikai, keičiasi radio stotis arba gabalai, kuriuos paleidžiat. Ir aišku, didinasi, mažinasi garsas. O autopiloto rankinėlė slepiasi štai čia kairėje vairo pusėje. O dabar dėtuvės. Tai vieną turim kairėje vairo pusėje, labai keistai maža, kai kuriuose net žemesnės klasės Audi būna didesnė. Turim pelenę, labai švarę. Vieną pusę galim naudoti kaip 12 voltų jungti, bet akivaizdu, kad čia rūkyta nebuvo. Tada turim du podelių laikiklius, didesnį, mažesnį. Turim vieną dėtuvę štai čia ir vieną dėtuvę štai čia. Ir dar turim vieną dėtuvę štai čia. Visos jos nelabai didelės. Toliau turim vieną dėtuvę štai čia, kur galim būtų įsidėti sulankstytą popieriaus lapelį arba vieną monetą. Ir aišku, turim bardakėlį, tikrai pakankamai gilų. O čia dar turim ir kompaktų keitiklį. Na, gale kaip visuomet sėdžiu už paties savęs. Tai tiek mano kojom, tiek mano galvai, akivaizdu, kad vietos yra žiauriai daug. Toliau, turim po kišenėlę už kiekvienos sėdynės. O, kokia plačia. Turim transmisijos tunelį, kuris yra milžiniškas. Turim dėtuvėlę, turim abiejų sėdynių šildymus. Turim porankį su atsidarančiu dėtuvėlę, kuri yra sąlyginai pakankamai gili. Turim išvažiuojančius du podelių laikiklius, kurie labai gražiai pasikėlė. Turim užuolaidėlę, kurią galim užsitraukti, jeigu mums šviečia saulė. Ir turim langą, kuris atsidarytų, bet yra užšalęs. Na, o šito milžiniško automobilio bagažinės talpa 500 litrų. Pažiūrėkim, ką čia rasim gero, kol ta bagažinė to atsidarys. Jau toj. Puiku. Tai turim dvigubą dugną, tačiau ten yra atsarginis ratas. Aišku, viduje dar tilptų kasdien vežiojamų daiktų šiek tiek. Turim vieną vietelę pasidėti dar daiktų. 12 voltų jungti. 4 tvirtinimus sunkiam kroviniui ir kas man labai patinka, kiekvienoje pusėje turim štai tokius kabliukus, kurie niekada netrukdo, jeigu reikia įstumti krovinį, bet jeigu turit maišelį ir norit pasikabinti, galite tą padaryti. Nu, sėdynių neatlenksiu, nes jos paprasčiausiai neatsilenkia. Tiesa, štai šioje vietoje yra pakankamai didelis kampas, todėl jeigu reiks įdėti arba ištraukti krovinį, na, reiks panaudoti truputėlį jėgos. Na, o kalbant apie pagrindines Audi A8D3 problemas, jos yra štai tokios. Nuo maždaug 300 tūkstančių kilometrų ridos pradeda smugiuoti greičių dėžės, būna problemų su medija blokais, jie gali užtrumpinti nuo drėgmės. Genda automatiškai užlenkiami veidrodėliai, dažniausiai tenka juos keisti naujais. Kadangi pakaba yra orinė, gali sugesti kompresorius arba gali atsirasti oro nutekėjimas. Kad atsirado tokia problema, gali indikuoti po ilgesnio automobilio stovėjimo ant žemės gulintis kėbulas. Dažniausiai benzininiuose varikliuose pasitaikančios problemos yra štai šios. Tepalo bei antifrizo pratekėjimai, uždegimo žvakių gedimai bei įsiurbimo kolektoriaus gedimai. Dažniausiai dizeliniuose varikliuose pasitaikantys gedimai yra štai šie. Tepalo bei antifrizo prasisunkimai, gendančios pakaitinimo žvakės, purkštukai, turbina, alkūninio veleno skremulys ir užsikemšantis DPF filtras. Tačiau tokių automobilių remontas bei eksploatacinės išlaidos dažnai būna didelės, todėl labai svarbu įvertinti perkamo konkretaus modelio būklę. Tai nuo pat pirmų akimirkų orinė važiuoklė iš tikrųjų atlieka puikų darbą. Kelio neligumai, gulintis policininkai, gilesni šuliniai, turbūt niekas nesukels didesnį diskomfortą. O pats važiuoklės grožis, aišku, atsiskleidžia išvažiavusi užmesti, pakėlus greitį iki automagistralinio. Ir apskritai manau, kad toks automobilis pagrindė yra skirtas, na,
vokiečių verslininkui, kuris važiuoja po 200-300 km į vieną pusę, važiuoja dideliais greičiais, kadangi autobaimės yra neribojamas, tai tokiu atveju automobilio važiuoklė yra tiesiog ideali. Kalbant apie valdymą automobilio, tai šiaip posūkiuose tikrai jaučiuosi pakankamai užtikrintas ir atrodo, kad automobilis greit paslysti neturėtų, nebent aišku gazo pedalą perspausiu. Jeigu jau paslystų, tai na, turbūt beliktų melstis ir nieko kito nedaryti, bet iš esmės važiuoja pakankamai užtikrintai, pakankamai stabiliai, vairas sukasi labai lengvai, tik aišku, jeigu daug važiuojat mieste, tai turbūt toks automobilis bus na, nelabai kam tikęs, nes parkuotis visokių parduotuvių stovėjimo aikštelėse su tokiu milžinišku kėbulu tikrai nelabai norėčiau. Kalbant apie trauką ir sandos, tai priminsiu, kad važiuojam su 3 litrų dizeliuku, su daugiau negu 200 arklio galių, o na, jau su mumis, su keliais keleiviais, automobilis sveria daugiau negu 2 tonas. Tai šio atveju matau 12 litrų 100 km, dėl ko pykti tikrai negaliu, nes toks svoris, tokio dydžio automobilis ir toks variklis, tai na, 12 litrų mieste, manau, yra viskas tvarkoje. Kas liečia trauką, na, šią akimirką to nebandysiu, nes važiuojam lygiam ir labai slidžiam kely, bet pasakysiu taip, kad 230 arklio galių 2 tonom yra pakankamai sočiai tiek apsilenkti, tiek staigiau sustartuoti. Kalbant apie greičių dėžę, aišku, ji nedirba taip kaip naujų visiškai automobilių ir ypatingai nedirba taip gerai kaip naujų Audi automobilių, kurių dėžės yra tiesiog puikios, bet turint omeny, kad šitam modeliui jau 12 metų, tai bėgiai jungiasi pakankamai švelniai, sustartuojant yra nedidelis lagas, bet stipriai jis nesijaučia, tai čia problemos kilt neturėtų. Kalbant apie matomumą, tai veidrodėliai tikrai geri, pakankamai dideli, truputėlį platokis statramšiai, bet iš esmės nieko blogo. Vaizdas per priekinį langą geras, vidurdėlis aukštai, galinis langas irgi didelis, gal truputėlį pašvietų saulį ir su uždengta galinio lango užuolaidėlė gali prašiau matytis, bet iš esmės tai didelės problemos aš čia tikrai nematau ir matomumas yra tikrai neblogas. Na, o apie garso izoliaciją turbūt nėra ką daug ir sakyti. Automobilį tylu ir apskritai tokį modelį būtų galima užsakyti netgi ir su dvigubais langais, tada būtų dar tyliau. Padangų nesigirdi, vėjo nesigirdi, kas vyksta už lango nesigirdi. Girdėsis vienintelis dalykas, kaip dabar, kai užspausiu akceleratoriaus pedalą, truputį pradeda girdėtis variklis. Bet kadangi turim pakankamai nemažą variklį, kad ir dizelinį, garsas iš tikrųjų visai neblogas. Žinot, nors jau ir sulaukęs 12 metų, Audi A8 vis dar yra labai komfortiškas, labai prabangus ir labai patogus automobilis. O jeigu man reiktų rinktis iš tų pačių metų Audi A8, Volkswagen Phaeton, 7 klasės BMW arba S klasės Mercedes'o, tai žinokit, mano atsakymas stovi man už nugaros. Na, iš mūsų šiandien tiek, aš su jumis jau atsisveikinu, laimingų naujųjų metų, nesušalkit ir įsijunkit mus po savaitės.